aš nebesijaučiu Lietuvoje taip pat saugiai. Dėl to, kad pilietinė visuomenė tapo itin valdoma. Prognozuojama ir dažniausiai, ką gali prognozuoti, tai jos neveiklumą. Beveik visos aštresnės temos, jos nebeišjudina masių aktyviai. Nesakau, kad protestui. Nereikia protesto. Reikia eiti į diskusiją. Reikalauti pokalbio iš tų žmonių, kurie yra gavę jūsų mandatą, mano mandatą. Dabar pasižiūrėk. Ta tema, kurią mes norime pasižiūrėti, trumpai bent jau paliesti, tai yra apie tą merų klausimo atšaukimą. Jau dvi kadencijas mes rinkome. Jokingiausia yra tai, arba man sakyčiau, kokčiausia, kad kreipimas į konstitucinį teismą pasirašo ir inicijuoja Kupčinskas, kitados buvęs meru, pralaimėjęs Matijošaičiui. Kitaip tariant, dalyvavo rinkimuose neteisėtuose, pabandė, nepavyko ir tada pagalvoja, žinau, landa. Tai juk reikėjo iš karto atkeršysiu dabar. Atkeršysiu. Vat kur yra politikos dviveidiškumas. Jeigu man patogu, įstatymą galima ir apeidinėti. Jeigu nepatogu, darome tai. Ir kas liūdniausia man asmeniškai, nes mano žurnalistinė karjera prasidėjo Lietuvos Aide 94-5 metai, tai yra laikas, kada mes praktiškai galvojome, Sąjūdis, Landsbergis ir konservatoriai, tai yra, nu, vos ne viena. Ir kiek daug reikėjo dėti asmeninių pastangų, kad galėtum išlukštenti faktą kaip tokį. Ir kas liūdniausia man yra, kad tik ateina konservatoriai į valdžią, net ne konservatoriai, aš nebegaliu jo vadinti šitos partijos šitaip, tai yra Tėvynės sąjunga, ir jie staiga pradeda revizuoti dalykus, kurie kartais netgi jų pačių jėgumus yra sukurti. Merų, tiesioginių merų rinkimų idėja taip pat buvo ne kairiųjų ir be dešiniųjų nebūtų niekaip praėjus. Tai štai kas yra liūdniausia, kad mes žengė žingsnį į decentralizaciją, į didesnį žmonių dalyvavimą, nes tiesioginiai merų rinkimai yra viena iš tokių formų. Dabar pasakome, kad ups, varome atgal. Pažiūrėsime, kaip keis konstitucija, bet čia mes matome paraleliai vykstantį kitą dalyką, kad yra ruošiamas iš viso rinkimų visų įstatymų pakeitimas, kurio vienas iš taikinių yra panaikinti vienmandatis. Aš pasakysiu labai tiesiai šviesiai, aš nesu prieš šitą sistemą. Aš esu prieš todėl, kad dabar partijos yra absoliučiai degradavusios ir nepasiruošusios prisimti atsakomybę už valstybės valdymą. O reforma atveda į tai. Mes gyvenam totaliai valstybėj, kurie yra teisiškai neapsišvietę žmonės ir sako, kiekvienais metais, kiekvieną kadenciją tokių įstatymų vis daugėja. Padaugina. Ir daugėja ne tik tai politikų priimų tokių įstatymų, bet ir teismų vykdomos politikos tokios yra. Ir ant kokios paroko statinės mes gyvenam šiuo atveju, tai čia yra sunku tik tai nuspėti. Nes iš esmės, kas įdomiausia, jokio monitoringo niekas netlieka. Ne. Konstitucinis teismas neturi prievolės atlikinėti tokį monitoringą ir pasakyti, ką jūs baigit, visą tai prieštarauja konstitucijai. Net juridinis skyrius, kas įdomu, rašydamas išvadą apie šitą įstatymą, jisai nepastebėjo, kad jisai galėtų prieštarauti konstitucijai. Bent jau iš Seimo pirmininkės sakė, jinai buvo pakėlusi tą ir sako, ten nebuvo parašyta, kad tai prieštarauja konstitucijai. Vadinasi, net juridinis skyrius jisai praleido tokį dalyką. Ką kalbėti apie, sakykime, paprastus Seimo narius, kurie ten savo interesų, reiškia, kokiu nors vedimi piarinių, susigalvoja įstatymą, kovo prieš ten vėjo malūnus ir paskui visą tai paverčia neraštingais dalykais. Bet aš girdėjau pokalbį su Žalimu ir aš galvoju, va tavo klausimas jam apie tai, o kodėl jie to nesijima, arba jis asmeniškai. Tai nes dabar, tai politikavimas būtų. Bet tada yra pasiūlymas jam. Baigėsi jau seniai pono kadencija, jis gali tapti labai auksiniu piliečiu, išeiti dėjęs pareiškimą į, pavyzdžiui, mokslinę veiklą ir užsiimti konstitucijai prieštaraujančių įstatymų reviziją ir pateikti viešai
štai tokį monitoringą. Tai gal tą ir darys, jis išeis į akademinę veiklą, kaip ir sakė, bet čia net ne vieno žmogaus, nes tu matai, kaip atrodo konstitucijos doktrina, kokios turumo tai knyga, yra tūkstantis lapų ir jinai ten sveria, reiškia, kad nedaug dievi, jeigu nukristų, kam ant galvos. Šitoje vietoje visą tai vienas žmogus jisai nepaėgus padaryti, bet yra labai daug konstitucionalistų, teisėjų, kurie iš tikrųjų galėtų tą daryti, gal kažkokia grupė sakyti, čia yra problema, čia kiekvieną kartą, nes šiaip tai galėtų padaryti patys politikai, tai kiekvieną kartą priminėdami įstatymą, kuris yra kreiptis į konstitucinį teismą, ten galbūt greitesnė tvarka galėtų gauti tuos atsakymus ir neprimėtų nesąmonę. Bet yra problema, kad ir šitoj kadencijoje, ir praeitoj kadencijoje buvo politikų, kuriems yra visiškai nusispjaut, kaip atrodo tas įstatymas. Esi prieštarauja konstituciją, aš tau greičiau išvardinti jų krūvą, kur buvo nusispjauta. Tai ir civilinio turto konfiskavimo įstatymas, kuris sunkiai įsipaišo. Jisai geras, reikalingas, bet jisai kol kas dar įharmonizuoti su, reiškia, mūsų teisė yra labai sunku. Yra labai daug įstatymų, kurie dabar vėlgi pensijų, sakykime, ar ne tas pats nusavimas, kuris buvo 2008 metais Kubiliaus laikais. Taigi, konstitucinis teismas pasakė, kad tai buvo neteisėtas veiksmas, iš principo, po kiek laiko jas atstatė. Iš esmės, į tą konstituciją politikai kai kurie akivaizdžiai sako, kad mums konstitucija nesvarbu, tegul ten konstitucinis teismas kažką priminėjo, o mes padarysim savaip. Imperatyvas labai, netgi ir šito įstatymo atveju ne visiškai aišku, o kas būtų, jeigu publika nesusirinktų politikai ir nebalsuotų už konstitucijos pakeitimą. Ar įsigaliotų senoji tvarka? Tam, kad įsigaliotų senoji tvarka, reiktų pakeisti savivaldos reiškia įstatymą. Taip. Atgal gražinti. O kas, jeigu nesusirinktų politikai ir nebalsuotų už pakeitimą? Už, ir tada iš esmės visos savivaldybės lieka, nebegali dirbti toliau. Ir negali dirbti, kas toliau, reiškia. Tai, bet ant tokio sveiko proto nebuvimo ir mechanizmo, reiškia, neturėjimo mes ir gyvename. Aš manau, kad geroj valstybėje turi būti labai aiški išėjimo į pensiją riba. Ir kuo geriau valstybė tvarkos ir gyvena, tuo kartelė yra žemesnė. Pavyzdžiui, dėl įvairiausių sumetimų. Man gana, arba pavargau, ir ten, sakykime, 55, 60, ar dabar kaip 65, na gerai, 65, ir viskas, ir baigėme šnekėti. Bet niekad nesuprasdavau, kodėl valstybė kišasi į mano asmeninį gyvenimą, nustatydama mano darbo pabaigos ribą. Kitaip tariant, jeigu aš esu sveikas, darbštus, stiprus, dirbti galiu iki 100 metų, kodėl mano darbinė riba yra nubrėžta. Įda atsimeni, atimė pensininkam pensijas tada kažkada tai už tai, kad jie dirba. Tai dar daugiau. Politikam tai negalioja, nes praktiškai diduma mūsų, ne diduma, bet buvo mūsų net ir valstybės vadovų, kurie jau buvo pensijinio amžiaus, bet puikiai atliko pareigas. Net nežinai, Linai, vieną dalyką, kaip jie prieš rinkimus, prieš pensinio amžiaus politikai, kaip jie neįtikėtinai išgyvena, kad būtų išrinkti. Pavyzdžiui, politikui, kuriam 62 metai, 63, 61, įsivaizduok, jie kadencijoje jau sulauks pensijos, nuo to priklausys jo pensijos dydis, jisai jau svarbiausia, kad pensijos sulaukti būnant Seimo narių. Ir ten jie, žinok, nusipriežtų odą, kad tik tai galėtų, kažkaip dalyvauti. Bet čia yra mūsų vargšiškumas. Kaip čia liaudiškai tariant, mizer nos valstybės požymis, ar ne? Jeigu tau, žmogau, dirbusiam 40 metų, reikia plėšytis prieš pabaigą, patekti į valdišką postą, tai kažkas su ta valstybė yra dar vis negerai. Ne, ne,